aikštės šeimininkams. Martynas Echodas kol kas dar nebuvo pakilęs nuo atsarginių suolo. Čia nelengvas Akino tolimas meti turėtų rezultatyviai užsibaigti atakos, tačiau to nėra. Čia nėra pražangos. Pražanga rinko labai greitai. Venecija ketvirtą sykį taisyklės pažeidė tik dabar. Labai nepatenkintas. Tai pirmoji. Du pelnyti Stefano Tonuto taškai. Labai smagus krepšininkas. 8.4 atkovoti kamuoliai. Ir tai tikrai nėra vienintelis šio krepšininko toks įsišokimas. Echodas jau yra pelnęs 8 taškus. Verta pažymėti, kad ir jis taip pat irgi nemenkai prisidėjo prie to, kad komanda pirmautų. Čia pražanga. Pasižengta, kai šis atakavo iš 3 taškų zonos. Pačioje antrojo kėlinio pabaigoje nuo baudų metimo linijos. Pirmąjį metimą pataiko antrąjį. Tam reikia visų 3 taiklių baudų, tačiau to nėra. Yra tik 2 iš 3 pataikytos baudos. Na ir čia sugeba pataikyti Giljemo Karuso. 4 taškai vienos atakoje buvo akivaizdi. Apsikeitė nerezultatyviomis, čia taškai turėtų būti skaityti. Apsikeitė nerezultatyviomis, atprasižengta anoje aikštės pusėje buvo. Na, kaip ir čia faktas, kad turėjo būti įskaityti taškai. Ir trečiąjį kėlinį taiklus Kinas. Čia ne tik naudos, bet ir pakankamai daug žalos. Paskutinioji ataka. Trečiajame rungtynių kėlinį. Kino rankos kamuolys. Metimas iš toli. 3 taškai pavyksta pataikyti. Ir svečių priekyje vis dar svečiai lieka 10 minučių šiose rungtynėse. Ir vėl 2-ženklis skirtumas. Kinas iš tolimos distancijos, tolimas antras iš eilės metimas. Kinas ir Mičelas Votas 3. Vat tokie dalykai. 8 taškai skiria komandas, dar kartelį Kinas iš toli 3 taškai. Fantastiškas Kino pasirodymas per 2 paskutinės minutės, paskutinė 3 kėlinio. Ir žaidėjas dabar atkovoja kamuolį ir suteikia saviškiams papildomą galimybę. Kinas iš toli 3 taškai, 62-61. Pirmą kartą šį vakarą į priekį įsiveržė. Buvo atsiriboti nuo Soroko gynybos. Čia... Dar vienas Kino tolimas šūvis, dar viena. Ketvirtas tritaškis iš 21. 67-66. Kitoje aikštės pusėje vėl greita ataka ir Sandervenės 8 tašką. Markus Kinas, pražanga prieš jį, bus atami baudų metimai. Turėjo per šias rungtynes. Markus Kinas, be jokios abejonės, yra daugiausiai prisidėjęs. Ir reiks rezultatyvios atakos. Kito varianto jau nėra.